Taip, taigi, turime 100 ar gal slanesnius dar rastus ir juos dabar norime dar daugiau pasendinti, dar pridėti po 300 metų ant viršaus, kad atrodytų dar šauniau. Rastai šiaip atrodo neblogai, bet labai reikalaujantis didelio darbo. Vinys staliaus nukalti, kinivarpų išvarpyti, kirvarpų, kaip ten išvarpyti. Ir dabar mes juos deginsime su dujomis, ne? Štai kaip rastai atrodo. Gražus, gražutėliai, su skylėm natūraliom, su išpėvom kitiems rastams. Pirmą mes uždengsime tas išpėvas, užkalsime kaiščiais kažkokiais, tai, nes prie šitų rastų tvirtinsis pakabinamos lubos. Ir tada viršaus mes uždeginsime ir parodysime, kaip čia viskas atrodo. Įtempiamos lubos. Turime štai tokias skylės. Gerai, čia buvo susijungę šitose vietose rastai, senoviniai ištašyti. Tokios skylės, tai mes bandysime jas užkišti tų pačio rasto gabaliukais ir žiūrėsime, kaip gaus. Pirmą nulyginsim šonus. Tai štai, liko dabar prieš paskutinis etapas, viską nušlifuoti. Reikia sukalti vinis giliai, netrukdyti šlifuoti. Šlifuosime 60 popieriukų. Geriausia užsidėti kaukę, nes labai daug dulkių. Na ir dabar nu ir štai rastus galų gale padengiam laku.
bespalvio arba kokį ten norite matinį. Šiuo metu buvo pasirinktas pusiau matinis, neblizgus ir kad paskui rąstas nebeteptų anglimi. Ir vat štai galutinis efektas. Kaip rąstai atrodo. Atrodo tikrai puikiai. Štai tokia. Iš 100 metų gavosi porą šimtų, mažų mažiausiai. Tai va, rąstai yra paruošti kabinimai. Tai štai dėkui už žiūrėjimą, prašome pabandyti.